Man asmeniškai žvelgiant į tas ataskaitas, klausimų kyla daug. Ir čia, žinot, nėra paprasta, kaip partijos kolegai kažką kritikuoti, aš pasakysiu gal tiesiai šviesiai ir nuoširdžiai, ką aš daryčiau. Tai po tokių ataskaitų aš vis dėlto atsistatydinčiau asmeniškai. Ir pasakysiu kodėl. Kadangi dokumentuose aiškiai parašyta, jog turi būti nurodytas numeris sąskaitos ar čekio ir rekvizita, jeigu yra, o rekvizita viso tuomet yra, todėl politikas be jokios abejonės turėtų įrašyti sąskaitos numerį arba čekį, arba bent jau turėti sektuvę, kad galėtų parodyti, blogiausiu atveju pateikti banko išrašus. Jeigu tokių dalykų nėra pateikiama, na, kyla daugiau klausimų, negu yra atsakymų. Ir mes matome, kad situacija nėra graži, nėra jauki ir žalą daranti politiniai sistemai.